Nepamirškite, kad visada augimas bus nuolatos, nes jeigu dabar būtų, kad tu išaugai, nu, kaip asmenybė, pavyzdžiui, ne, ir viskas, nu, tai kaip čia dabar, viskas ir viskas, miršti. Ne, visą gyvenimą progresas, visą gyvenimą mes progresuojame. Ir progresas dėja, tai nėra tikslas, tai gyvenimo prasmė. Jevgenijus Černiš apie dvasinės praktikas. Jeigu kažkas susijimo rimtom dvasinėm praktikam, tai yra ne tik tai kažkokia malda, mantra, afirmacija, joga, ar tai cigūnas, ar tai kažkokios tai meditacijos gilesnės, ar tai buvimas su savimi, ar tai tyla, ar tai vadavimas, ar tai buvimas gamtoje, oloje ir ko tik nenorite. Įvairių žmonės turi įvairių nuomonių apie kas yra dvasinė praktika. Na, kiekvienas savo nustato, ką tai reiškia. Manau, visada tas pavadinimas turėtų būti susitarimo reikalas. Kaip ir dvasingumas kitiems susijęs su tom, kad jeigu tu, nežinau, plikas, su kažkokio tai oranžinio apsiausto, ar tu su kažkokio tai vienuolio apranga, arba jeigu tu skaitai Bibliją, tai tu dvasingas, nu, kitiems taip atrodo, vėlgi reikia susitarti visada, ką tai reiškia. Bet aš pasakysiu apie keletą tokių pavojų, ką matęs gyvenime, pats esu patyręs. Daug kas praktikuoja tokį kaip dalykus kaip atleidimas, priėmimas, sakykime, meilė, rūpestis, pagalba. Tai yra, bando praktikuoti tokias praktikas, kurios išveda mūsų iš tokio savanaudiškumo, egoizmo. Ir jie galvoja, kad, nu, tarkim, ta tokia, sakykime, jeigu vien meilė, tai gali, tai yra gerai. Tai yra 100% gerai. Arba kažkoks priėmimas visko kaip yra, tai yra gerai. Aš pasakysiu apie kai kurias rizikas, kokius 2-3 paimsiu, galbūt tokius pavyzdžius. Paimsiu, pavyzdžiui, meilę, paimsiu priėmimą ir drąsą. Kokios yra rizikos pasiekiant tam tikras, tam tikrą tokį lygį, kada tu drąsus, kada tu kupinos meilės, ne, ir kada tu priimi viską kaip yra. Visada yra juoda balta, visada yra in-yang, visada yra pliusas minusas. Gerai, pradėsiu nuo meilės, nes kažkas ypatingai, vat, kas laiko save dvasingu, kas praktikuoja, tai kas išeidinė iš savo egoizmo. Ir mano negali būti meilė blogai, aš galiu pasakyti, kad meilė, kai tu įsimyli, kada tu pilnas jos ir praktikuoji tą emociją, energiją, tai tu rizikuoji, kad tave išnaudos, kad tavim pasinaudos. Ir tai, aišku, kalbam apie tai, bet čia iš tikrųjų tu būsi neadekvatus šiam kontekste ir reikia saugotis kaip nekeista, nes iš tikrųjų tai vyksta. Antras, paimsim pavyzdį, tai yra drąsa. Kokia drąsos rizika yra? Tai yra išbandymai. Ta rizika, tai nereiškia, kad nereikia toliau eit mylėti ir nebūt drąsių. Reikia suprast, kokie yra išbandymai. Aš visada kalbu kontekste augimo, progreso. Jeigu tu drąsus, kas gali būti? Pradedi rizikuoti gyvybę, rizikuoti, nežinau, galbūt turtų, rizikuoti santykiais, nes tu drąsus. Nu, kaip būna, žinot, vaikai, jaunystė, paaugliai, rizikingi drąsus, bet iš tikrųjų jie. Ir, pavyzdžiui, priėmimas. Ir priėmimas yra labai irgi toks pavojingas dalykas, nes kai tu viską priėmi kaip yra, tu gali nepadaryti jokios išvados. Tu gali nepriimti jokio sprendimo, nes kai sakai, nu, Dievo valia, kas to neduoda, viską tu priėmi, bet tu ir nepadarai kažkokio tai reikalingo sprendimo. Tai taip nieko gyvenime dažniausiai ir nepadarai. Vis nepriimi sprendimą, vis tai ne man, ne tas laikas, ne tas momentas, ne šiandien. Jeigu būtų Dievo valia, man čia viskas būtų, tai yra, galbūt sakytų, kažkas trūksta ryšto. Ne, būtent tas priėmimo praktikumas padaro tave tokiu bejėgiu, tokia daržovė kartais. Bet čia iš tikrųjų tik tai išbandymas perėti kitą lygį, suprasti, nes sąmoningumas aukščiausias ir lygis tas suvokimas. Darmo ten dar visai vadina, vėlgi reikia sutarti, ką turiu omeny po to. Todėl patarimos nuo manęs, kadangi aš irgi praktikuoju visus šitos dalykus, tai nepamirškite, kad visada augimas bus nuolatos. Nes jeigu dabar būtų, kad tu išaugai, nu, kaip asmenybė, pavyzdžiui, ne, ir viskas, nu, tai kaip čia dabar, viskas ir viskas, miršti. Ne, visą gyvenimą progresas, visą gyvenimą mes progresuojame. Ir progresas dėja, tai nėra tikslas, tai gyvenimo prasmė. Tikslus mes susigalvojame patys, mums sugalvoja mums kažkas kitas, bet išbandymai visada bus. Kokiam jūs nebebūtumėt laiptukę, ar tai finansinėse pasiekimuose, ar tai socialinėse, ar tai santykių, ar tai savo asmeninėse. Todėl
prisiminkite šitos tris išbandymus, praeikite juos ir kilkite į viršų.